Pranenoti, paršo mėgstu, bet bija. Senjorė Vanda svetimų žmonių bei kameros išsigandusią savo augintinę Kvarksę bando parvesti į namus. Tačiau išsigandusi Kvarksė vėl išskrenda pas kaimynę. Dabar jinai anukės biškutį ir gyvengi svetimą žmogų. Tai man čia buvo ant pėties, sako, nu kad kur atvažiuoji, kur neatvažiuoji. Čia ir valgė, ir girdini, kiek nebijoja, sėdėjom ir laukėme. Prieš maždaug 3 mėnesius paklausiusi anūko ir pamaitinusi atklydusią jaunutę varną, senjorė nuo šiol kieme augina ne tik katę, šunį, bet ir varną. Babas sako, pas tave sugrįžo varną, sako, neapsistojate. Jau nusprendė, kad pas mane geriausia. Aš jai sakau, tu gali išskristi, paskraidyk su draugais, su draugim, bet aplankyti taip pat. Užsiauginam, jis buvo tokia jaunučiukė da su padaiksliukais, tie sparneliai velkas pakelpa, taip pakelė. Tiesiog pavalgėm, vaikštėm ir visą laiką aš po kiemą, vasarą visgi. Kaip ir va, tai priprata, nu savaime viskas vyka. Ai, plunksnytės pasikeitė, iš uodegos išbirėjo tie jau plunksnos didelės jai. Ir dabar visai jos auga, iš švarkelis gražus. Katytė girdi, bijoja jos, o šuniukui pagrasina mergija, dabar ir draugauja, jinai girdi į koją jam dar, jie bajuodė gada į kandą. Vanda sako, kad Kvarksė itin protinga, nuolat pasitinka grįžtant iš parduotuvės, po ilgo nesimatymo mylikauja. Vieną kartą net tiesiog nusistebėjau, einu iš parduotuvės, pliurtum trečią namą man girdu virš galvos, nusileida virš nugaros, traputė. Pareinam, taip, aš jeigu va, jinai čia būnu, Kvarksę jau pradedu nuo kampo. Jis ateina, pasitinko, taip, pas babutė nuvyna, jis ten senyvą amžiaus aplankyti. Oi, kad duoti sparneliais, pamatė mani, tik tai sako, gerai, tuo eisim namo. Pareinam, abydį, piškom per 3 namus. Tačiau, kaip sako moteriškė, Kvarksė šiuo metu išgyvena ir paauglystė. Krečia įvairias išdaigas. Raištelius atrišu iš karto. Kas tik su sportbačiais iš karto atrišu. Tuoj. Iš tam pabėjų kojų. Abu žentas atvažiuoja. Iš tuoj atrišu batus. Dabar tik spėja įžengti. Tuoj nuvėja trep ir atrišenų kėvatus. Visur jos pilna. Va dabar irgi vaikščio, sviestas mano pakelį stovi, jo jis sviestą kabliuoja. Jeigu nepamatysiu visus sviestus, iškeliaus ir į kiemą. Vaikas sunkiau auginti, varną lengviau, va, susižiūrėjo ir visai jau. Mes jau labai taip, atrodo, nu gerai, man nereikės valinėtis, viskas bus gerai, bet atrodo, nu nėra. Kvarksė, kur tu, nėra. Ir kažkaip vis tiek neramojo. Pripratimas žmogaus vis tiek pripranti kažkaip taip.